Paskutinis skambutis su auklėtiniais atšventusi Panevėžio Juozo Miltinio gimnazijos mokytoja skaičiuoja paskutinę savaitės mokykloje. Kaip ir dar keli kolegos, jie išeina į užtarnautą poilsį. Gimnazijos vadovas skaičiuoja, kad įdarbintų mažiausiai 4 mokytojus. Gimtosios kalbos, ypatingai matematikos, gal net ir 2 priimčiau, anglų kalba, muzika. Dabar mokyklos bando suktis didindamos krūvį esamiems mokytojams. Iš vienos pusės gerai, gausi didesnį atlyginimą, bet kai tu po pusmečio matai, kad žmogus sunkiai jau gali paeiti ir jo galva, kaip vaikai sako, raištynusi, pradedi galvoti, kad krūvis ne visada yra labai gerai mokytojo darbe. Gimnazijos vadovas sako, jau kone 10 metų kalbama apie mokytojų stygių šalyje, bet konkrečių veiksmų anot direktoriaus valstybės mastu nematyti. Dabar mes esame duobėje, gal dar ne dugne, bet jeigu nebus kardinalių imtasi priemonių, manau, kad 2-3 metai ir nežinau, kas bus. Nebus kas moko vaikus? Gal ir bus, bet tada kalbėsime, o kokios kvalifikacijos šitie žmonės yra. Gal bus ne pedagogai, gal bus gamybininkai, gal bus inžinieriai. Vien Panevėžyje mokyklas ruošiasi palikti 35 mokytojai. Pedagogai išeina ne tik į užtarnautą poilsį. Darbą nusprendžia palikti ir pervargę dėl nuotolinio ugdymo. Anot švietimo skyriaus specialistės, įstaigos jau dabar kaip įmanydamos ieško jiems pamainos. Atvažiuos mokytojai iš kitų rajonų, ir iš Radviliškio, ir iš Biržų, bus važinėjantis mokytojai iš Panevėžio rajono. Mokyklos vilioja viena iš kitos, žadėdamos geresnės darbo sąlygas ir didesnį krūvį. Tai visai. Pavyzdžiui, Panevėžyje pedagogo amžiaus vidurkis 55 metai, didesnis nei šalyje. Panevėžys jaunus specialistus vilioja finansinę paramą, iš dalies kompensuoja studijas, kelionę į sesijas, persikraustimo išlaidas. Viena iš priemonių numatyta, kad jauniems specialistams savivaldybė suteiks ir būstą. Tai pirmą kartą atsiranda švietimo sistemoje tokia traukos detalė, kaip būsto siūlymas. Tai manysim, gal irgi sudominsim jaunus žmonės. Su pedagogų trūkumu susiduria kone viso šalies savivaldybės. Po 2 metų situacija gali tapti kritinė. Švietimo mokslo ir sporto ministrė tvirtina, kad parengtas planas, kaip gelbėti švietimo sistemą. Ilgą laiką kalbėjome apie prestižinę profesiją, bet mums taip ir kol kas nepavyko, jog jinai taptų prestižinę. Tam reikia dar daug dirbti ir patraukli darbo vieta turi būti, kad jaunimas ir ne tik jaunimas, bet ir šiuo metu specialistai dirbantis kitose srityse rinktųsi mokytojo kelią. Taigi, tos problemos kurį laiką tikrai nesprendėme ir šiandien turime situaciją, kuomet jau dabar trūksta ir matome didžiulį trūkumą po 2 metų, kuris gali siekti virš 2000, beveik 3000 mokytojų. Ministerijos duomenimis šiuo metu labiausiai trūksta lietuvių kalbos, matematikos, gamtos mokslų mokytojų. Reporterės Kristina Ragauskinė ir Enrika Gecaitė.